Rėmėjas Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Trečiadienio vasario 17 dienos Jurbarko žiniose matysite. Nepriklausomybės dieną Panemunės piliakalniai pasipuošė patriotiniais užrašais. Tris vakarus dvaro parkas skendėjo trispalvių šviesų jūroje. Jurbarko kultūros centras sveikina visus su vasario 16. Vakar Lietuva šventė savo nepriklausomybės paskelbimo 103 metinės. Nors nuo ankstesnių metų ši šventė beveik nieko nesiskyrė. Prie namų plevėsavo trispalvės, o internetiniai portalai ir socialiniai tinklai lūžo nuo pačių įvairiausių formų sveikinimų, visgi didžioji dalis renginių vyko būtent internete. Jurbarkas – neišimtis. Visų rajone veikiančių kultūros centrų internetiniuose puslapiuose buvo transliuojami koncertai bei dalinamasi tautiniais motyvais papuoštomis miestelių viešosiomis bei privačiomis erdvėmis. Tie, kas norėjo gyvai pajusti šventinę dvasę, rinkosi ir tradicinį vasario 16-osios bėgimą iš anksto numatytomis trasomis, o pasirinkusieji pasyvesnį poilsį lauke grožėjosi Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro įgyvendinta idėja ant piliakalnių sniege išrašyti kiekvieno lietuvio širdžiai brangius žodžius. Viskas prasidėjo nuo minties, pradžioj buvo žodis, o po to tas žodis tapo kūnu. Ir visą tai, ką sukūrėme, tai tikrai sukūrėme ne mes, bet sukūrė mūsų krašto bendruomenė. Mes tik tai buvom tokie inspiratoriai ir tą pačią mintį pasiūlė žmogus pirmiausia užrašyti dvaro parke, tada man jau kilo mintis bent ant Kartupėno piliakalnio, tada apetitas auga bevalgant, sakom, bet kaip būtų gražu ant Seredžiaus piliakalnio, tuomet kreipėmės pirmiausiai į seniūniją, seniūnė Seredžiaus, irgi labai mielai priėmė tą mintį, tuomet sakom, tai palaukit, tai tada reikia ir Veliuona, ir irgi piliakalniai įspūdingi. Užteko vieno skambučio Veliuonos seniūnui, pakvietė kultūros centro direktorę, kultūros centro kolektyvą, jie irgi mielai sutiko. Tuomet raudoniai, kai paskambinom, dar sakė, mes šio piliakalnių neturim, gal ne, gal šį kartą mes nesudalyvausim, bet dar mum nepradėjus įgyvendinti, jau atsiuntė nuotrauką, kad jie patys pirmi padarė užrašą, parašė, kadangi neturi piliakalnių matomai vietoj, tai parašė pilies papėdėje, kas irgi yra nemažiau įspūdinga. Tai iš tikrųjų mano širdis labai džiaugiasi. Ir labai noriu padėkoti visiems šitiems žmonėms, kurie subūrė savo kolektyvus ir su tokia meile, su tokiu užsidegimu kūrė tuos užrašus. Mano kolektyvas kartu su Panemunės regioninio parko direktoriumi ir jo šeima rašė užrašą ant Kartupėno piliakalnio ir iš tiesų planas buvo užrašyti per pusę valandos, visa tai užtruko 2 valandas, kadangi vis tik tai stačiam šlaite reikėjo atlikti šitą darbą, tai iš tiesų buvo ką veikti, buvome sušilę, bet visų veiduose švietė šypsena ir visi buvome labai laimingi, kurdami štai tokią dovaną Lietuvai. Na, o mano mintis, ką aš visuomet sakau, kad mes kaip turizmo centras vieni, na, neišspinduliuosim to grožio, tos kūrybinės energijos, kokią galime sukurti, kokią kuria visa mūsų krašto bendruomenė. Ir tik visi kartu, vieningai, jeigu išgirstam gerą mintį, ją paremiam, kartu ją įgyvendinam, tada ir pajaučiame tą jėgą. Na ir aš manau, kad kiekvienas, kurdamas šitą dovaną Lietuvai, tikrai džiaugiasi savo širdyje. Ir mano tikslas, kad mes visų pirma patys pamatytumėm, pajaustumėm, kokiam gražiam krašte gyvename. Kad susikurtumėm rojų savo širdyse, kad patikėtumėm tuo ir tą žinę neštumėm. Ir manau, kad čia buvo turbūt
pirmas toksai ryškus iššūkis, parodymas, kad iš tiesų esame stiprus ir iš tiesų tą rojaus kelio vardą pavyks mum įprasminti, prijaukinti ir kad jisai skambės. Na, o mes su centru, turizmo informacijos centru, planuodami šių metų veiklas, pasikėlėm savo įstaigos viziją. Jinai buvo tokia gana, kaip prieš tai gal banali, ir mes nusprendėme, kad reikėtų kelti savo aukštesnius tikslus. Ir mūsų įstaigos vizija – Jurbarko vardas, žinomas kiekvienam pasaulio piliečiui. Na, tai galbūt šito darbo tokia pirma, na, ne pirma, bet šiais metais turbūt pirma tokia ryški žinia, gera žinia. Ir labai norisi, kad mes geras žinias pirmiausia skleistumėm, išneštumėm, džiaugtumėmis tom gerom žiniomis. Ir už tai tikrai labai noriu padėkoti ir mūsų spaudos atstovams, ir mūsų laiko direktoriai net padėjo rašyti užrašą ant kartupėnų, taipogi Šviesos laikraščiui, Baltikum televizijai, nes jeigu jūs nepadėtumėt skleisti tos žinios, tai tikrai matomai ta žinia, na, ir liktų galbūt tik tai kiekvieno mūsų, ten kas pravažiavo pamatė, tie kas dirbo, kas kūrė tą matė, o jūsų dėka ta žinia pasklinda po visą rajoną. Na, pavyko prisijaukinti ir respublikinį portalą, apie tai pranešė 15 minučių rubrikoje Pasaulis kišenėje, sudėtos daugybė nuotraukų taip pat iš dronų atliktų, su dronu, už kurias dėkojame Lukui Pileckui. Ir, na, tikrai, tik tai visų bendro darbo dėka mes turime tokį gražų rezultatą. Na, ir taip pat noriu padėkoti visiems, kurie prisidėjo puošant mūsų kraštą šitai šventėj, nebūtinai kurie mūsų iniciatyvą parėmė. Tai tikrai nuostabiai atrodė Jurbarko rajono viešoji biblioteka. Nu, tikrai labai džiugino praeivius ir mes visur dėjome į visus savo viešinimo kanalus, kad taip gražiai atrodo. Ir sporto centras užrašė sporto takelyje gražų užrašą Lietuvai. Na, tai iš tiesų labai smagu, kad net nereikia šnekinti, o patys pasigauna arba net patys galvoja apie tai, kaip čia papuošti tą mūsų kraštą ir kaip pradžiuginti mūsų miesto gyventojus ir aišku svečius. Pasitinkant vasario 16-ąją, net 3 vakarus – sekmadienio, pirmadienio ir antradienio – Jurbarko dvaro parkas skendėjo tautiškose spalvose, kurios sukosi ant Jurbarko krašto muziejaus bei turizmo ir verslo informacijos centro pastatų sienų, o trispalvėmis spalvomis buvo nušviestas ir buvusio dvaro portalas. Šios idėjos sumanytojas ir įgyvendintojas jurbarkietis Edvinas Karbalius. Kai turi aparatūrą, kaip turi motyvacijos, kaip turi entuziazmo, tai labai lengva sugalvoti visą tai. Ir kaip yra puikių žmonių, kaip verslo centro direktorių Gaiva, Rasa, tai pasiūliau idėją, sakau, būtų galima, nes vis tiek reikia elektros, vis tiek reikia truputėlį komunalininko leidimų, ta prasme, kad būtų galima sujungti elektrą, ar galima išvedžiuoti, ar galima jungti ant tam tikrų skydinių. Viskas sukoparavus, gavau leidimą iniciatyvą įvykdyti, gavau leidimą daryti apšvietimą ir tai man puikiai pavyko. Ir manau, kad jurbarkiečiam taip pat patiko, man taip pat daugiau motyvacijos ir daugiau kyla minčių išpildyti Jurbarkę su apšvietimu, kur galima tikrai puikiai tai padaryti. Gal jau turi sekantį projektų numatęs? Dar sekančių projektų negaliu atskleisti, tai yra tų projektų pilna, bet tegul būna tai paslapti, aš nenoriu tikrai jų atskleisti. Galbūt jums tai bus toks kaip ir pamąstymas, kas galėtų būti toliau.
Ar tai yra tavo hobi, ar tai yra tavo verslas, ar tai yra tavo, na, nežinau, galbūt baigti mokslai, kažkas su tuo susiję? Iš pradžių jokie mokslai nėra baigti. Ačiū Ramūnui Siniauskui, geras renginys dabar, kad prieš daugelį metų mane pastumėjo daryti šituos dalykus. Tai buvo mano hobis. O dabar šį hobį bandau paversti savo verslu. Darau neatlygintinai, bet galbūt tai pasiseks padaryti, kad gausiu... Eisiu toliau link to, kad galbūt tai bus mano verslas. Idėja apšviesti Jurbarko dvaro parko portalą jau ne vienerius metus puoselėjo ir turizmo ir verslo informacijos centro direktorė Gaiva Mačiulaitinė. Na, iš tiesų, mes apšviesti dvaro parką, bent jau kolonas, tai senai tą mintį augino. Buvau pasikvietus ir specialistus, bet kadangi kolonos keturios, lemputės yra stacionarios keturios, pasakė, kad čia nelabai įmanoma, mes techninių darbuotojų centre neturime, jokios, aišku, įrangos apšvietimo taipogi neturime, bet vėlgi laimingo atsitiktinumo dėka pas mus rengėsi verslo projektą Edvinas Karbalius ir aš nugirdau, kad jisai vat planuoja įsigyti apšvietimo įrangą skirtą renginiams. Na ir tada, kaip tik netoliese, ant nosės skambo vasario 16. Tai pasikviečiu Edviną ir sakau, padarykime štai tokią šou, dovaną Jurbarkui. O jis irgi sako, aš jau labai senai galvoju, kad labai norėčiau vat, parke padaryti šviesų šou. Tai tiesiog sutapo, laimingo atsitiktinumo dėka, sutapo mintys, sutapo norai. Ir tikrai Edvinas visus tris vakarus, kiekvieną vakarą iki visą įrangą, pasiruošdavo, nakčiai nepalikdavo, įrangą parsineždavo, vakarais budėdavo. Tikrai labai esu dėkinga jam ir mažosios bendrijos geras renginys vadovui Siniauskui Ramūnui, nes įranga jo buvo, o mintis ir gyvendinimas Edvino. Tikrai už jų tą pasiaukojimą, už padovanotus tuos vakarus praleistus čia. Ir jie sukūrė šitą nuostabų renginį, kuris tikrai pradžiugino kiekvieną mūsų. Kartelį užsikėlėte išties labai aukštai. Nebe už kalnų kovo 11-oji. Ar liko idėjų? Truputėlį neramu, nes kada padarai kažką vau, perspjauti ne taip lengva. Bet tie, kurie rašė užrašus ant piliakalnių, jau audžia mintis. Ir tikrai matyt, kad teks dar kartą bandyti kažką sugalvoti, matysime, kokios bus gamtinės sąlygos, galbūt užteks paryškinti, galbūt tik tai dar papildomai užrašyti žodžius, gal 30 skaičių, bet tikrai noras yra ir bandysime kažką gražau sugalvoti, galbūt taip ryškiai ir nepavyks, nors tikėkimės, kad sugalvosime. Labai noriu padėkoti ir Jurbarko rajono merui už pasitikėjimą, už palaikymą, kad padrasina, kad paskatina ir tikrai va, visi kartu galime padaryti labai daug. Tevynė, tavo žodžių, tavo kalbos mokiausi lopšyje verkdamas, stovynėje kabaruodamas, asla šliauždamas, sekdamas motinos ir tėvo rankas, dirbančias darbą, riekiančias duoną, pilančias viralo šlaką. Baisius vaiko sapnus sapnuodamas mokiausi tavo žodžių. Ir čiulpdamas dobilo medų, ir gerdamas liepžiedžių kvapą, mokiausi tavo žodžių. Kaip žiedadulkės jie kuteno liežuvį ir šnervės,
dūzgė ir gaudė jie aplinkui mane bitelėmis, uodais, boružėmis. O tie didieji nepažįstami skraidė toli aukštai kaip gervės ir gulbės, nenutupenčios mūsų laukuose. Juos sudėjau iš raidžių, pradėdamas nuo pirmo žodžio – mama. Kiek jų sudėjau, ar beatminsi? Lik paukščių takas jie šviečiantys, skambantys, nepamirštami tie patys lygi mirties. Vieniems žinai jauni, patys bėgantis, byrantis, kiti kaip užūko pasislėpė labai giliai, sunkiai pašaukiami į lūpas. Ačiū už visus juos, tėvynė, jie lik paukščių takas, juo einu ir einu ne pats švitėdamas, o jų šviesos apšviestas, tavo didelius ir mažus darbus jais vadindamas. Vasario 16-oji mūsų valstybės atkūrimo diena. Ta diena daugiau nei prieš 100 metų buvo nubrėžta kryptis į laisvą, demokratišką, pasaulietišką galimybių valstybę. Minint šią šventę prisiminkime, kokiomis sunkiomis aplinkybėmis buvo lemta atgimti mūsų šaliai. Prisiminkime mūsų valstybės kūrėjus, laisvos sielos ir tikėjimo žmonės, nepriklausomybės kovų dalyvius, visus tvirtai tikėjusius laisvos šalies ateitimi. Šią dieną kiekvienas akimirkai susikopkime ir pamatykime laisvę savyje, savo artimųjų rate, bendruomenėje, kad neretai užsisiubavę kasdienybėje niekada nepamirštume, su kokia didelė dovana mes gyvename. Sveikinu visus Jurbarko krašto žmonės su Lietuvos valstybės atkūrimo švente, linkiu puoselėti lietuvybę ir išlikti laisvos sielos žmonėmis. Tokiais, kokie buvo mūsų valstybės kūrėjai. Nuoširdžiai sveikinu visus su valstybės atkūrimo diena. Tai mūsų tautos pagrindinė šventė. Laisvė ir nepriklausomybė nėra duotybė. Nuoširdų ačiū tariame signatarams, visiems laisvės kovų dalyviams, nešusiems tikėjimą ir viltį, kad Lietuva bus nepriklausoma ir laisva. Šiandien mes esame įsipareigoję savo tėvams ir protėviams, kurie tikėjo laisvę ir nepriklausomybę. Taip pat savo darbais turime įprasminti ir nenuvilti savo protėvių ir tėvų, taip pat perduoti Lietuvą jaunajai kartai, kuri ateity galėtų ją didžiuotis.
Mėly jurbarkiečiai, sveikinu Jūs Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga ir linkiu pilietiškumų, vienybės bei vilties ir tikėjimo ateinančią dieną. Linkiu sveikatos Jums ir Jūsų šeimoms, ramybės bei šilumos Jūsų namams. Su valstybės atkūrimo diena.
tyla. Išdžiūvus ašaras krajūno paukščio akise, čia Lietuva. Graži, kada žvelgiu į ją ryte ar vakare, čia Lietuva. Laisvė alsuojančiose širdyse, išlikusi dainuojanti šventa, čia Lietuva. Su nerimu sakai, ar saugosit mane? Būk Lietuva. Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.